Pakartoto įstatymo knyga, 19 skyrius. Kai Viešpats, tavo Dievas, išnaikins tautas, jų žemę duos tau paveldėti ir gyventi jų miestuose bei namuose. Išskirk tame krašte, kurį Viešpats, tavo Dievas, tau duoda, 3 miestus. Nutiesk į juos kelią ir padalyk į 3 dalis visą kraštą, kad žmogžudys galėtų ten rasti prieglaudą. Toks įstatymas yra skirtas apsaugoti žmogžudį, jei jis netyčia užmuštų savo artimą, kuris anksčiau nebuvo jo priešas. Jei kas nueitų su artimu į mišką, malkų ir bekertant, nusmukęs kirvis mirtinai sužeistų artimą, jis tebėga į vieną iš tų miestų ir jis išliks gyvas. Kad kraujo keršytojas įsikarščiavęs nesivytų žudiko ir sugavęs neužmuštų. Jis nenusipelnė mirties, nes neturėjo užmuštajam jokios neapykantos. Todėl įsakau paskirti 3 miestus. O kai Viešpats, tavo Dievas, išplės tavo sienas, kaip prisiekė tavo tėvams, ir duos visą žemę, kurią jiems pažadėjo, jei vykdysi įsakymus, kuriuos tau šiandien įsakau, mylėsi Viešpatį, savo Dievą, ir vaikščiosi jo keliais, tai pridėsi dar 3 kitus miestus, kad nekaltas kraujas nebūtų išlietas žemėje, kurią Viešpats, tavo Dievas, tau duos paveldėti, ir tas kraujas nebūtų ant tavęs. Bet jei kas, nepakęsdamas savo artimo, jo tykotų ir užpuolęs jį nužudytų, jei jis pasislėptų viename iš minėtų miestų, tai jo miesto vyresnieji pasiūs ir jį iš ten gražins ir atiduos kraujo keršytojui, kad jį nužudytų. Nesigailėdamas nužudyk jį, kad nekaltas kraujas nekristų ant Izraelio ir kad tau gerai sektųsi. Neperkelk savo artimo žemės ribų, kurios yra nuo seno pažymėtos krašte, kurį Viešpats, tavo Dievas, tau duos paveldėti. Vieno liudytojo neužtenka žmogaus kaltei įrodyti, kad ir koks būtų nusikaltimas. 2 ar 3 liudytojų parodymais remsis byla. Jei liudytojas melagingai kaltintų žmogų įstatymo laužimu, abu stos Viešpaties, kunigų ir teisėjų akivaizdon. Teisėjai viską atidžiai ištirs ir jeigu liudytojas pasirodys esąs melagis, liudijęs netiesą prieš savo brolį, padaryk jam taip, kaip jis siekia padaryti savo broliui. Tokiu būdu pašalink piktą, kad kiti išgirdę bijotų ir niekad nedrįstų taip piktai elgtis tarp jūsų. Nesigailėk, gyvybę už gyvybę, akis už akį, dantis už dantį, ranka už ranką, koja už koją.